Kościa, jak ją gościcie? Kas, taip, bet kas priekį mūsų laukia, aš nežinau. Taip. Kas pavyzdžiui priekį? Žiūrėk, mažiukai, kas įdarosi. Ar tu matai? Ar čia tau panašu į normalą važiavimą? Važiuojam gerai. Čia nori? Taip. Noriu čia gerai. Nu galim, bet čia mažiau kai tas kelias nėra trumpas, žinok.